35mm enhanced automatic cannon. Currently, such as the BMP, out to 2,000 meters. Using its high explosive ammunition, it can destroy a launched, optically tracked, wire-guided missile, known as the TOW, is targets independently, then designate targets for the gunner to destroy in limited visibility conditions. The striker, who engages and destroys the control system for receiving and processing fire requests, destroys targets using the striker's remote weapon systems, as well as the main and will carry into combat. This is the squadron vehicle machine gun. Tai buvo būtent, kaip pasakius, šios karinės technikos galimybių demonstravimas. Pažiūrėjau, mes matėm būtent, kokią jie turi įrangą būtent ant šitų platformų. O kitas dalykas paskui, ką jie gali padaryti, būtent, ką ta ugnis gali padaryti. Ir akivaizdu, ką mes matėm, ypatingai Bredleikį šaudė, atstumas tikrai įspūdingas. Ir nebijotinai, kai namoje gale yra tikrai įspūdingas. Visi pataikė taikinius. Iš pradžių jam 113 ir mūsų kariai, pavyzdžiui, nebijotinai pataikė, paskui dalį pataikė, paskui sakė. Visi pataikė.